užsakytas projektas šviesos dažnio detektorius. Reiškia, šita plokštė turi dažnio detektorių ir šviesos imtuvą, šiuo atveju fotodiodą, kuris vat šitaip detektuoja tam tikrą šviesos dažnį nuo tam tikros amplitudės. Duoda išėjimą per optoizoliatorių. Čia osciloskope matom du generatorius. Geltonas tai yra šviesos diodas, kurio dažnis yra dvigubai mažesnis, ir detektoriaus dažnis yra žalias, kuris aptikęs siųstuvo dažnį, šiuo atveju šviesos diodą arba lazerio, susisinkronizuoja ir išduoda išėjimą. Šiuo atveju užsidega ledas ir išėjimo įtampa nukrenta į nulį, o nėra detektacijos, reiškia 5 voltai. Įėjimo dažnis toks, 5 kHz, o detektoriaus dažnis 90. Imtuvo šitos plokštės dažnis reguliuojamas su šitais mygtukais. Kiekviena reikšmė yra dvigubai didesnė. Taip nustatom dažnį pagal lentelę arba pagal paskaičiavimą. Dabar, pavyzdžiui, pasukiosiu 1 kHz žingsnių dažnį. Dabar kem 4 kHz užgeso. Kem 5. Kem 6 užgeso.